Labą dieną, labą dieną, avietis jums Audrius, sveikina visus su įpusėjusia žiema, linkiu geros nuotaikos. Šiandien truputį išlindo saulutė, visiems pakėlė nuotaiką, tai būtent prisiminiau, kad visgi esame visi kartu, galime džiaugtis kartu. Tai vat norėjau šiandien truputėlį papasakoti apie produktą, būtent avietės, kurias turime ūkėje. Puikiai sušaldytas, nesulipusios, fantastiškos, gero, puikaus skonio. Laukia jūsų, dažnai mums paskambino mamos ir sako, Audriu, kaip tą produktą vartoti, valgyti, ar pradarysim, gal pasidarys košę, ar negalėsim valgyti. Ne, ne, tikrai ne. Įsiemat iš kameros, būtent indelį, savietėmis, prasidarate. Prasidarate, vat, būtent įsiemate, kiek norit uogų. Vieną, dvi, pagal poreikį, indelį uždarate, pasižiūrėt į kamerą. Uogos toliau saugiai stovi, atsišildote. Labai siūlau mažyliams tai būtent padaryti uogas taip, kad jas sudėti į lėkštutę, jos pasiektų kambario temperatūrą ir tada galite savo numylėtinį tikrai duoti. Nesušals, turės puikių vitaminų, bus patenkintas, džiaugsmingas, laimingas. Taip pat ir mama galės puikiai džiaugtis. Siūlau ir mamai būtent paragauti, ir tėveliai, galite pasiūlyti ir savo giminaičiams, neužmirškite mamų ir tėčių, tai būtent uogos yra labai kokybiškos. Praeitais metais ūkis įsigijo kokybės sertifikatą, būtent mūsų ūkis yra sertifikuotas, laikomės griežčiausių reikalavimų, uogos avietynas yra prižiūrimas, kaip sakant, labai puoselime, tikrai įdedame daug visko, kad tikrai uogos pasiektų jūs skanios puikios ir kad visi kartu galėtume džiaugtis puikiomis uogomis, tai va, prašome įsigyti, tai galite pajausti tiesiog vasaros alsavimą, nuorodą pačioje, tai galite paskambinti, galite parašyti, įsigyti uogų ir uogas pristatysime jums į namus. Tai ką, geros nuotaikos, geros žiemos ir iki malonų sutikimų. Viso geriausio. Iki.